So, what's your comments about the game? Like we expected, very tough game. And I must say something, that league is very competitive. And I'm very proud because I'm part of that league. You see how the teams fighting. Yesterday, Piano and Cholet. Today, Neptunas, Seabed play excellent. So, until the end, I expect every game be like this one. Treneris tokių rungtynių tikėjosi, savo, kad LKL yra labai konkurencingas, jis džiaugiasi būdamas to dalimi, pagyrė vakar Šiaulių komandą, kuri laimėjo prieš Juventus, Pieno žvaigždžių žaidimą, Sibeto, sako, visos komandos čia kaunasi ir tikisi iki pat reguliaraus sezono pabaigos, kad kiekvienas mačas bus labai sudėtingas. Of course, we were not like 100% fresh. We are before 40 hours played very tough game against Žalgiris, and main players had big minutes on both game, and of course we were not like 100%, but that's not excuse. And I'm very happy because we won the game, and now we must prepare next game against Sibet team who beat us twice this season, and expect also a very tough game. Klausimas buvo apie nuovargį, treneris sako, taip, tai turėjo įtakos, kadangi žaidėm prieš labai rimtą varžovą ir pagrindinį žaidėją gavo daug minučių, bet tuo teisintis negalima, dabar ruošiamės rungtynėms susibėt, tai yra varžovas, kuris jau du kart Lietkabelį nugalėjo ir tikėsi labai sudėtingų rungtynių. Ko nustebino Neptūnas? Did Neptūnas surprise something? No, I know that they will fight, they have new quality with Galius, team with athleticism and with physique. And the first game also we play here and we won on a similar way like today. So they didn't surprise us. Treneris sako, kad žinojo, kad varžovai pridėjo kokybę su Galius atvykimu, tai yra fiziška, kieta komanda, ir su jo susitikom ir pirmosios sezono rungtynėse čia namuose buvo iškovota pergalė tokiu pačiu būdu kaip ir šiandien. Thank you. Thank you. Tai treneri, jūsų mintis apie rungtynės? Nu ką, pralaimėjom sunkias varžybas, davėm kovą stipriam varžovui. Aišku, gaila, kad taip gale susiklostė mums nesėkmingai iš tikrųjų, nes praradom ir kamuolį ir paskui dar porą kamuolių neatsikovojom, puolime gynyboje. Ir to pasiekoje mes pralošėm varžybas.